Sveiki, čia Marek Blaževič. Sveiki, čia Karlis Lukošiūnas. Ir čia bus ausinių rubrika. Iššūkis. Gerai. Rašęs? Aš nieko negirčiu. Gerai. Jau sakyt, aš mečiau kiaušinį į sieną. Na gerai, pirmas žodis. Aš mečiau. Metu. Toksai... Ma, kamoliuką. A, kiaušinį. Aš metu kiaušinį. Į sieną. Į jį? Sieną. Į sieną? Jo. Aš metu kiaušinį į sieną. Bravo. Vienas namuose tu darai, ką nori. Vienas namuose tu darai, ką nori? Bravo. Gerai. Kiekvienam name yra keptuvė. Gerai. Kiekvienam. Ką? Kiekvienam. Tai parodyk tu ką. Nėra kaip parodyt. Kiekvienam. Kiek. Siena. Kiekvienas. Nežinau. Grupė. Ne. Šeima. Sen. Kartu. Visi. Kiekvienam. Kiek. Jie. Kiek. Kiek. Bravo. Kiekvienam. Kiekvienam. Pirmas žodis. Bravo. Namas. Namas. Kiekvienam. Kiekvienam namas. Namas. Name. Kiekvienam namui. Kiekvienam name. Name. Kiekvienam name. Bravo. Yra. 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 Keptuvė. Keptuvė. Šluotų. Keptuvė. Keptuvė. Nu, dabar visa. Kiekviename name yra keptuvė. Bravo. Labas. Jei dar neprenumeruoji LKL TV YouTube kanalo, padaryk tai dabar. Valgau marmeladą, kepu abrikosus. Nieko nesupratau. Valgau. Ką? Valgau. Ką? Valgau marmeladą, kepu abrikosus. Gerai. Aiškiau, gali? Niam, niam. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Aš. Valgau. Aš valgau. Tik valgau. Antras žodis. Antras žodis. Mes valgome? Ne. Valgau. Aš valgau. Nu, ką aš valgau. Gerai. Marmaliada. Mama. Mar. Mane. Mar. R. R. Margarita. Marmeliada. Marmelada. Kepu. Aš valgau marmeladą. Nu, valgau. Valgau. Aš valgau. Na. Marmeliada. Marmelada. Gerai. Du yra. Bravo. Kepu. Kepu. Abrikosus. Abrikosus? Aš valgau marmeladą, kepu abrikosus. Gerai. Ja. Be aš, bet nesvarbu. Tu. Bravo. Dar vienas liko. Ką? Palauk. Ramybės. Teisėjas sušvilpė baudą. Teisėjas. Ref. Nu, teisėjas. Pusė. Kramtyti. Skaičiuoti. Teisėjauti. Teisėjas, žmogus. Teisėjas. O. Švilpė. Švilpukas. Sušvilpė. Sušvilpė. Bauda. Bauda. Ja. Nu? Teisėjas sušvilpė baudą. Bravo. Ačiū. Tavo. Tavo. Oda. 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 Švelni. Švelni. Kaip. Kaip. Šilkas. Šilkas. Parodė kaip nors. Tavo oda švelni kaip šilkas. Taip. Margarita, o kodėl kiekvieną rytą? Margarita. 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 Padaryta? Ma. Me. Me. Margarita. Margarita. Padarytas? Atidarytas? Margarita. Me. A. Aha. R. Mar. Garinas? Margarita. Majonezas. Margarita. Margarita. Taip. O. O. Kodėl? Margarita, o. Kodėl? Kodėl? Ai, Margarita, o kodėl? Kiekvieną. Kiekvieną rytą. Margarita, kodėl? Kiekvieną rytą. Taip. Krepšinis man kaip trečias vaikas. Krepšinis. Mušinėti, kamuolys, krepšinis. Man. Krepšinis man. Kaip. Kaip. Trečias. Trečias. Vaikas. Trečias kas? Vaikas. A, krepšinis man kaip trečias variantas. Variantas.
Vaikas! Ai, vaikas. Krepšinis man kaip trečias vaikas. Nu, seniai, jeigu man yra trečias variantas krepšinis, tai pats supranti. Aikštelė slidi kaip sviestas. Aikštelė. Aikštelė. Ant žemės? Žemė? Aikštelė. Žalės? Aikštelė. Aikštelė. Slidi. Aikštelė. Slidi? Kaip? Kaip? Sviestas. Aikštelė slidi kaip sviestas. Sviestas. Šiandien įdėjau į kašę. Šiandien? Šiandien. Šiandien? Įdėjau. Šiandien įdėjau. Įdėsiu. Įdėjau. Įdėjau. Į kašę. Į kašę. Šiandien įdėjau į kašę. Viskas? Tai aš geriau. Nu, apart vieną. Ką tu geriau? Patiko šis vaizdo įrašas? Paspausk like, subscribe ir nepamiršk varpelio.